Visų greičių įsibėgėja Kauno technologijos universiteto telekomunikacijų ir elektronikos fakulteto studentų atstovybės RAFES festivalis. Viena iš festivalio sudedamųjų dalių – butelizacijos akcija. Akcijos metu tušti alaus buteliai superkami už įvairius suvenyrus ar kvietimus į vakarinę RAFES festivalio dalį. Daug reklamos nieko nebuvo, tiesiog turim agitatorius, kurie eina į kambarius ir tiesiog pranešėja, kad galite išeiti lauką ir galite išnešti butelius, priduoti ir iškeišti į RAFES pakvietimus, į festivalį, į humoro vakarą, iškeisti Coca-Cola, į akmės prizus, nu, įvairiausius remėjų prizus. Tiesiog tą sumą, ką jie gautų parduotuviai, mes tą atlyginam ir dar dalinam. Ar tu žinai, kur studentai sandėliuoja tos butelius? Kiek jie laiko juos kaupia? Šiaip butelius kaupia, nežinau, kaupia du mėnesius, mėnesį kaupia. Butelius sandėliuoja kambarį, tai buteliai dažniausiai būna, iš vieno kambario būna kokie 500. Svarbiausia, kad jie iš tikrųjų išsivalo kambarius. Ką jie ten kaupia, ten nešas iš to lauko, tos butelis, tą vidų, tušius. Tai geriau atneša tos mum. Vėliau visi surinkti buteliai virs netradicinė ir originalia skulptūra. Jeigu šiai 6 dieną studentų miestelį sudrebins pagrindinis RAFES festivalio koncertas, daugybė garsių atlikėjų, grupių bei didžėjų linksmins susirinkusiosius ir neleis nuobodžiauti net 5 skirtingų muzikos stilių salėse. Renginėje pasirodys net 29 atlikėjai.